pristatome atnaujintą integruotos augalų apsaugos informavimo, konsultavimo ir mokymo informacinę sistemą IKNIS, kurią sudaro 4 elektroninės paslaugos. Jomis nemokamai gali naudotis turintis augalininkystės, sodininkystės ir daržininkystės ūkius, konsultantai ir visi žemės ūkio entuziastai. Tai reikia prisiregistruoti. Kas naujo? Modernizuotas, išplėstas ir sutankintas konsultavimo tarnybos meteorologinių stočių tinklas, integruojant Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos stočių duomenis. Tad įvairių žemės ūkio augalų pasėlių situaciją galėsite matyti pasirinkę bet kurią šalies teritoriją. Duomenys susieti su naujais lygų ir kenkėjų prognozavimo moduliais, matematiniu būdu apskaičiuojančiais lygų ir kenkėjų pasireiškimo tikimybę. Informacijos tikslumui ir operatyvumui naudojami bepiločiai orlaiviai ir azoto poreikio nustatymo matavimo prietaisai. O augalų apsaugos produktų, lygų, kenkėjų ir piktžolių katalogai papildyti aukštos kokybės vaizdinę medžiagą. Tai padės greičiau atpažinti ligą, kenkėją ir lengviau pasirinkti juos naikinančius registruotus augalų apsaugos produktus. Jei reikės patarimo dėl integruotos augalų apsaugos metodų taikymo, interaktyviu būdu susisieksite su augalininkystės specialistais ir rajono biuro konsultantais. Be to, IKNIS sistemoje nuotoliniu būdu galėsite mokytis net pagal 13 mokymų programų, o įdiegtų elektroninių parašų pasirašyti išduodamos kvalifikacijos ir augalų apsaugos priemonių naudotojų ir platintojų pažymėjimus. Viskas vienoje vietoje ir neišeinant iš namų. Ir dar ne viskas. Sistemos kūrėjai sukūrė ir mobiliąją aplikaciją, pritaikytą visoms išmaniųjų telefonų operacinėms sistemoms, tad reikalingiausia IKNIS informacija visada bus jūsų kišenėje. Prisijunkite, išbandykite ir visada būkite žingsnių priekyje.